patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Prie didesnių įžangų, labas Vaidai. Labas Algi. Sveiki visi, ačiū už prenumeratą ir ekstra laida su Vaidu, klausom įdėmiai. Čia tiek to ekstra, matyt, kad per pastarąsias dvi dienas tiek visiem emocijų sukilo natūralu dėl to, kas dedasi apskritai su Lietuvos krašto apsauga. Jo formaliai dingstis yra Arvydo Šausko atleidimas. Visi jau prispėjo prikalbėti apie tas komunikacinės klaidas, čia labai lengva, aišku, kalbėti apie tai, kad penktadienio dieną apie tai pradedama kalbėti, vakare kaip ir paaiškėja, ir visi eikite velniop, sužinosite detalės pirmadienį. Aišku, kad niekada taip nebūna, kad jūs sužinosite detalės pirmadienį, tada prasideda gandai, prasideda visokios teorijos svarstymai. Visi matom, kad susifeilino, tiesiai šviesiai susifakapino. Visi, sakyčiau, visi iš eilės. Premjerė, ministras, visi, kas šneka dabar šitą temą, tiesiog lenda į pelkę, šūdų pelkę ir aš tam tikrai prasme į šitą pačią peklą lendu, bet aiškiausiai šitoje situacijoje yra du dalykai. Pirmas, kad mes visi norime greitų aiškių atsakymų, ko negavome, dėl ko šita komunikacinė krizė sukelta ir todėl mes labai tada pradedame kratyti galvas ir galvoti, kas čia kur nutiko, kur čia šuo pakastas ir reikia aiškių, konkrečių, lengvų atsakymų, greitų atsakymų, kad ir tas antras dalykas tada, kad viena grupė yra, kad visiems viskas aišku, kas čia nutiko, nes iš karto pasakys, tas geras, tas blogas, nes labai mėgstam skirstyti gerus, blogus žmonės. Tas tą pasakė, tą padarė ir čia tas sukurstė viską ir čia taip gavosi. Arba dėl to, kad premjera vienokia ar kitokia, akivaizdu, kad premjera antra, pavadinkim, bent jau komunikacinę klaidą, nesu specialistas komunikacijos, akivaizdu taip, kai dabar va taip kontekste pasižiūri, antra per labai trumpą laiką. Iš pradžių buvo tas leptelėjimas apie tai, kad nenumato pareigos Lenkijos statymą ginti, kas interpretuojama, kad Lenkai mūsų negins. Lygioje vietoje visiškai sukurtas semiskandalas. Ir dabar šitas formalus atleidimas, kur be jokių paaiškinimų, bet paskui išeina paaiškinimas, kuris nei iš jo, nei iš to. Tai aš siūlyčiau pažiūrėti viską per laiko perspektyvą ir per svarbiausius žmones. Kas yra žinoma ir kur kas kelia kokius klausimus, kokie klausimai yra legit, nes aš negaliu žinoti visų atsakymų, tikrai aš nedalyvauju tantoj virtuviai. Galima eiti per visus šaltinius ir daug kas taip dabar ir daro. Daug kas manipuliuoja, būdami šaltiniais turima informacija. Bet taip pasižiūrime per laiko prizmę pradedant nuo paties Arvydo Anušausko. Tai akivaizdu, kad tai yra kompromisinė, švelniai pasakius, figūra šitoj vyriausybei, kuri atėjo su nebūtinai bagažu, bet su ne pirmuoju numeriu pasirinkimas. Akivaizdu ir jisai tampa ministru ir jis aišku turi iš pat pradžių keletą įvairiausių krizių ir viskas krenta ir nepaisant to, kaip mes jį matome nuo 22 metų vasario, nuo atviro karo pradžios, kur buvo labai daug sukilę jo reitingai, pagristai ir nepagristai, čia kaip norit galit vertinti visi, bet kai jisai pradėjo tą komunikacijos kampaniją, bet jisai iki tol dar buvo sulaukęs įvairių vertinimų nuo labai geras iki labai blogas, tai migrantų krizę galime prisiminti, kai jisai ir kariuomenės vadas kapojosi viešoje erdvėje, o kiek dar buvo neviešo kapojimosi, kiek yra žinoma, kad daug sulaukė ir jisai, ir kariuomenės vadas kritikos dėl to, kaip ta migrantų krizė buvo valdoma. Daugiausia visos tos kalties viešoje erdvėje mes matėme, kad tenka ar tai vidaus reikalų ministrui, ar pačiai premjerei, visai vyriausybei. Galiausiai kaip ir, tarkim, susivaldo, bet šitas klausimas tada pakilo, kad ministras, anot kai kurių žmonių, yra silpnas. Jisai yra tampamas valdomas, priklausomas nuo kariuomenės ir šitas štampas liko.
prasideda atviras karas, tada, aišku, jo įvaizdis kiek kitoks yra, daug kas ir teigiamai ir kariuomenė labai vertina, kariuomenės komunikacija, ministro komunikacija, atsiranda vėl ta fanų grupė, kuri liapsina aukština, jam tai labai patinka, matosi išaugęs jo, na, vieni tai vadina arogancija, kiti tai gali pavadinti tiesiog pelnytų kažkokių tai pelnytų požiūrių į dalykus, kur negali švaistyti savo laiko ir tu kalbi tai, ką tu nori kalbėti, neslėpdamas savo nuomonės, nepaisant to, kad esi įvelęs į ginčius Facebook'e, kaip ministras, vėl gali vertinti kaip nori, kaip ir teigiamai vertinti, kad nu, valiau pagaliau, nors kažkas tai iš ministrus bendrauja, arba taip, kaip jisai bendrauja, kas nepatinka, tą blokuoja vien už netgi legit visai klausimą. Arba patikė kokį nors atsakymą, kuris yra nu, visai ne atsakymas, o tiesiog yra išsiviniojimas su tojo šipsenėlė. Tada prasideda rimti reikalai, prasideda brigados klausimas ir aišku, jis tada sulaukia daug, daug, daug tos kritikos, kodėl jisai užima tokią poziciją ir kritika eina pirmiausia, aišku, iš prezidentūros, bet ir eina ir iš vyriausybės kai kurių narių, konkrečiai Gabrieliaus Landsbergio, to paties Lauryno Kasčiūno, kuris dabar vat, minimas kaip kintas kandidatas, kuris galėtų užimti jo vietą, kuris buvo iš pradžių kaip pirmasis rimtas neva kandidatas užimti krašto apsaugos ministro pareigas. Per laiko juos einam toliau iki praėjusių metų Liepos, kai vėlgi, nu, vasarą, tarkime, pasikeičia dėl brigados klausimų viskas į kitą pusę. Vėlgi tą kyla klausimas, tai palauk, tai jų dabar ministras kalbėjo prieš tai vienai, po dabar kalba visai kitaip, visai kitokia situacija, prieš tai buvo 10 dienų su visokiais atvykimais, visai pateisinimais, taiga dingsta, visą tai atsiranda klausimas, iš kur mes trauksim pinigus vokiečių brigadai ir panašiai. Ir jisai sugeba viešai išsisukti nuo šito, bet jisai jau yra pakankamai silpnas ir pažeidžiamas tą prasme, kad, nu, realiai jisai priešingus dalykus šneka negu tai, kas buvo šnekėta. Galbūt net jisai pats šneka priešingus dalykus situaciją taip kardinaliai pasišneka ir jam reikia išsivartyti realiai, kad žiūrėkai čia dabar va, dėl vokiečių nekalties, bet dėl vokiečių sprendimo keičia situaciją iš esmės ir dabar mums reikia iškoti, įterpti į visą šitą mūsų prioritetų sąrašą, bet to, kad auga biudžetas, reikia daryti įsigijimus, dar reikia vokiečių infrastruktūrai parengti daug dalykų, įstatyminių, finansinių ir taip toliau. Ir galiausiai mes pereinam prie Lietuvos kariuomenės pajėgumų vystymo, nes planai yra peržiūrimi, NATO summit yra patvirtinami nauji gynybos regioniniai planai, pagal juos apdatuojasi kariuomenė, pagal naują gynybos biudžetą žiūri įsigijimus, atsiranda ne vienerius metus buvęs tankų klausimas, jisai neatsiranda tiesiog iš niekur, bet viso šito Ukrainos karo kontekste tankas yra pradedamas valioti įvairių ir ekspertų, ir neekspertų, ko tik tai nori, sofos generolų rubareva. Jisai pradedamas valioti į kairę, į dešinę, be jokios logikos arba su logika, apie tai, kad tankas yra pasenęs, nereikalingas, pradedama priešinti su dronais, ir tada pasipila ne tik tai antitankinė isterija, bet ir tada prasideda dalykai, kodėl vienoks tankas, o ne kitoks. Nes, nu, tada prisimenam, kad kodėl mes einame leopardu, kodėl jisai kalba apie leopardus, ir dažnai, vėlgi, čia yra būdas pasakyti kažką tai, bet nepasakant kažko tai, bet prisišnekėti tiek, prisikalba apie leopardus, prasideda visokos vėlgi seime isterijos, komisijos ir kas tik tai nori. Ir galiausiai silpnas ministras, kuris veliasi vis dažniau į ginčius partijos vadovybėje, nes sulaukė, jeigu anksčiau, kritikos iš, tarkime, prezidentūros, dabar jau sulaukė vis daugiau ir atviresnės kritikos iš įtakingų kolegų, pavadinkime, ir iš kitų ministrų. Ir galiausiai mes prieiname prie šito atleidimo, kuris vėlgi atrodo lyg iš niekur nieko, nes nuo penktadienio taip nedaroma, bet nu, čia vėlgi tas komunikaciniai dalykai dabar iš šono, man įdomu tai per daug, bet tai, kas yra pasakyta, kad jo postas konkrečiai, jokių priekaištų dėl vyriausybinės programos įgyvenimo neišsakyta, tik kalbant apie premjerės šitą, nu, sutikimą su premjerė. Nežinau, kokio formuoto tas sutikimas.
Bet dėl vyriausybės programos įgyvenimo, tai jo, bet akivaizdu, kad priekaištai buvo ne dėl vyriausybės programos įgyvenimo, konkrečiai dėl jo paties darbo, jo paties galbūt būdo, jokia paslaptis taip, kad tenai vienas kito nemėgo, kad jisai pastoviai sugeba pakalbėti priešingai negu kiti ir pasiūloma rokiruoti. Ir čia tada prasideda visiškai fantastika, kad jisai neva siūlomas į Kasčiūno vietą, Kasčiūnas užima jo vietą. Ir Šimonytė sako, kad nėra jokių čianai su juo susijusių kažkokių tai blogų dalykų, bet yra lūkestis padaryti daugiau ir greičiau. Tai jeigu tu nori daugiau greičiau padaryti ir tu šitą ministrą tiesiog nuėmi likus kiek pusiai metų iki rinkimų, bet tą patį politiką pažemini pareigose ir siūlai į NSGK pirmininko vietą, nu neskamba logiškai. Tai arba jisai meluoja, arba Anušauskas meluoja, arba šitas pasiūlymas buvo ir jisai visiškai, aš nežinau, kaip jį pavadinti tokiu, jeigu jisai toksai iš tikrųjų buvo. Neapgalvotas galbūt, premjerė tikrai nėra kvailo žmogus, visi supranta tai, ir tokius dalykus siūlyti, tokius veiksmus atlikinėti taip greitai, vadinasi, kažkas tikrai yra dramatiškai, vadinasi, mes kažko dar nežinome, galbūt kažką rytoj, tikėsimės, nuo rytojo sužinosime, bus kitų problemų, aišku, bet iš karto kyla kelios išnašos ir tada prisiminam kelis kitus dalykus. Aleksandras Matonis sako, kad premjerė negauna pakankamą informacijos apie tai, kas yra krašto apsauga, kaip jinai gaminama, su kuo jinai vartojama ir panašiai, ir gauna galbūt iškreiptą paveikslą. Su kuo, tarkim taip, aš nežinau, ar galėčiau sutikti ar nesutikti, bet kad žmogus atėjęs, atėjęs ne iš krašto apsaugos, o jai reikia su krašto apsauga dylinti, tai yra faktas, kad tu negali visko išmanyti vienodai ir tu tada klausaisi kažkieno tai patarimų. Jeigu tau jausi šnibžda žmogus ar žmonės, kuriais tu pasitiki, bet šnibžda dalykus, kurie taip galiausiai iškrenta, kad protų nesuvokiamai, tai tada klausi, ko jis iš tikrųjų klausosi kieno patarimų. Nesuprantu šito. Bet kad čia yra nematyti, kad tai yra kryptinga kampanija, kuri vyksta jau pastaruoju metu labai taip aiškiai. Pasirinkome, mes prieš kelias beras laidas kalbėjome apie tai, kur tie buvo šitie Lietuvos karininkų kūrėjų sąjungos laiškas, tada ateina atsargos karininkų laiškas. Irgi iš esmės reikalauja Anušausko ir supras kariuomenės vado galvos, arba bent jau permainų, kitokio požiūrio ir panašiai. Tai yra kovo pradžioje ir beje vienas iš tų atsargos karininkų labai panašiai kalba, kaip ir Šimonytė dabar, kalba apie lūkestį padaryti daugiau greičiau, tai atsargos kapitonas Davys kalba, kad daroma per lietai. Suprask vėlgi ne ten. Ir čia tada, aišku, prasideda klešas, nematomas klešas su kariuomenė, kur kariuomenė sėdi savo komputyje, kaip aš suminėjęs, tai negali atvirai stoti į šitą politinį mūšį, nes kariuomenė tiesiog negali, taip populiariai sakant, politikuoti. Kariuomenės politika yra diskusijų objektas, bet jinai negali peržengti tam tikrų ribų. Atsargos kariai, karininkai gali visas ribas peržengę būti ir šnekėti, ką tik tai nori, ir taip ir daro. Ir jie tai išleidžiama daug to, kuo Anušauską galima kalt prie sienos. Ir čia vėlgi požiūrė klausimas, galima teisingai sakyti, kad kalą, kad per lietai daro kariuomenė, konkrečiai dėl dronų, nes čia formuojasi tokia vėlgi ta pati dronininkų koalicija, bet ne tik tai dronininkų, ten yra antidroninių priemonių naudojimo, kad per lietai šitie, prie to prieisim, per lietai šitie dalykai veikia. Ir tiesiog tai kertasi su kariuomenės vizija, su kariuomenės planais, ir kai atsargos kapitonas, kuris kiek dešimtmetį netarnavo, sako, kas iš tų planų, karininkas, kuris turi generolo laipsnį ar pulkininko laipsnį ir tarnavo ir mato tos planus ir žino, ir negali vertinti rimtai tokių pasakymų. Bet jisai negali kištis, už jį pasako, įsikiša į šitą diskusiją ministras, kuris susidegina, susišaudo ir pats kaltas dėl savo pasisakymų. Bet dėl šito atleidimo vėlgi klausimas, kur yra šuo pakastas. Nes jisai kalba apie uždarytas duris kompanijoms, kurios mėgino papirkti kam darbuotojus. Tai yra labai rimtas kaltinimas, tai vėlgi arba jisai meluoja, arba jisai interpretuoja pagražiną, kas dėl interpretavimo pagražinimo nebūtų pirmas kartas.
Arba iš tikrųjų taip buvo, nes paskui savo, kad rado duris Seime, tada pasipila politikų laiškai kalbėtis. Kreipėsi STT, nutraukė kai kuriuos konkursus, vėlgi kelis klausimus, tai kokie konkursai konkrečiai nutraukti, tada labai greitai paaiškės visi galai, apie kokias tas įmonės kalbama, su kurios eina su užkeltom kainom. Bet čia nėra tai viskas vėlgi paprasta. Nes dėl šitų žmonių, kurių lobistai, kurie bando eiti ir ne tik kad papirkti, nes nu, čia jis kalba apie papirkimą, bet tie, kurie bando įsiūlyti dalykus ir pakalbėti gražiai apie dalykus, tai man pačiam teko įsitikinti, matyti tai, prie manęs paties buvo priėję, ir, bet tai čia vėlgi, čia jokia vieša nu, paslaptis ar kažką tai naujiena, nes tai buvo grinai su K2 Korėjos tanko pristatymu. Nes jisai buvo surinktas vėlgi oficialiai, tai renginys vienos asociacijos ir koriečių gamintojų ir iki to renginio jau buvo prilindę, praneršę, tai ne tik tai pro mane ir pro kitus, man tikrai iš to žinoma, kad ir pro kitus praneršė konkrečiai lobistai, kurie Lenkijoje yra, per Daniją, ir jie taip gražiai žodžiai sako, kad mes tikimės, kad čia bus sąžiningas gražus konkursas, kur mes su Leopardu gražiai pasikaposime ir mes nugalėsime, mes dar turime šansų, nepaisant to, kad jau tuomet buvo išsakytos preferencijos dėl Leopardu, vėlgi jų galima buvo nesakyti, sumanus politikas, kuris Anušauskas turėtų būti, jisai galėjo viso šito nesakyti, kariuomenės vadas galėjo apie tai nekalbėti, tiesiog kažkas tai turėjo ateiti ir pasakyti, Hebra, užsičiaupė dabar, man nesvarbu, koks jūsų rangas, pareigos, jūs generolas, ministras, dar kažkas, tai aš esu PR-o specialistas ir jums sakau, nedarykite šitos klaidos, nes paskui jums subinės degs. Nebuvo tokio, konservatoriai pasižymi gebėjimo susideginti, lygioje vietoj paslysti, susirėti tarpusavyje, valio pamatėme dar kartą tą patį, ne pirmą kartą šitą matome, bet faktas, kad lobistai neršia ir prie ko jie prieina ir tada mes pamatome, kaip išstoja vienas iš Seimo narių, Seimo NSGK narių, lygiai taip pat, Ramdas Lopata. Negalima sakyti, kad būtent prie jo priejo lobistai, nu, negalima taip tiesiog paimti ir apkaltinti, neturint jokių kažkokių tik konkrečių argumentų. Aš, kai rašiau straipsnį apie šitą korijiečių, sakau, kad jo argumentai vat, sutapo su korijiečių naudojimais. Tai aš nežinau, gali normaliai sutapti, nes tu gali pateikti informaciją ir tu gali pats, būdamas protingas Seimo narys, jau buvo NSGK narys, kuris turi prieigą prie įvairių įslaptintų dokumentų, ir ne tik tai įslaptintų su kariuomenė, turi ryšį galų gale palaiko, žino tam tikras procedūras ir gali lygiai tos pačius klausimus, legit klausimus iškelti. Kodėl mes renkamės, nes tai kodėl mes renkamės vienokį tanką, o ne, to, ne kitokį. Ten tie klausimai galbūt vėlgi vertimo dalykas. Gal jie nuskambėjo keistai iš pono Lopatos pusės, kodėl ten amerikiečių nesirenkama, kodėl koriečių nesirenkama, mums Lenkija nerūpi, nes nu, Lenkijoje tie kaidu bus gaminami. Daug šitų klausimų galima atverti argumentais, bet tai, kad jisai šiandien, ne šiandien, bet šiomis dienomis išstoja gynybą polimu, nes jis tada iš karto išmeta į viešumą savo rašytus laiškus ministerijai ar Anušauskui specialiai, nežinau. Tai irgi rodo, kad nu, ir ne dėl tankų konkrečiai, bet jisai mini šitą istoriją, kad anksčiau jisai buvo kaltinamas lobizmu kuriečių tankų, kur aš nežinau, ar jį kas nors viešai kaltino kažkur tai. Tai vėlgi, aš negaliu kaltinti, nes nu, ne mano rolė kažką tai kaltinti. Čia prokurorai galėtų kažką tai žvelgti, bet vėlgi, čia prie prokurorų, tai užbėgant už akių, bet kokie kreipimaisi, kurie dabar yra, iš esmės, tai jie nieko, manau, kad jie nieko, per nieko neprives, jie paprastai turi turėti labai konkrečius kažkokius įrodymus, norint pagauti už rankutės. O kaip žinia, Lietuva net ir pagavus už rankutės su dėžutė, dar visko gali būti. Bet gynyba polimu, tai yra sausio 11 laiškas ir gavus atsakymą sausio 31 laiškas.
įvedamas naujas kontekstas, konkrečiai taip kažkaip keistai. Vat, iš pradžių Anušauskas yra kritikuojamas dėl daugelio dalykų, pradedant nuo migrantų, baigiant šitais kariuomenės modernizavimo etapais, kad per lietai viskas daroma. Tada perinamas kita randama tema, tai yra grinai dėl antidroninių sistemų įsigijimo. Ne va, įsigijimai vykdomi per lietai pagal esamas procedūras, kodėl nedaroma per NSPA, per NATO įsigijimo agentūrą. Visiškai legit klausimai ir aš nebejoju, kad per šį savaitgalį nu, turėtų būti padirbėję visi piaršikai, teisininkai ir turėtų šitos atsakymus pateikti. Galbūt išsisuks vėl eilinę, nežinau, ironijos, sarkazmo ir atsifutbolinkit duze. Tiek premjerė, tiek Anušauskas, aišku, ne taip grubiai, bet turime nei, kad kontekstas bus iš esmės toks, kad mes darėm viską pagal taisyklės ir gal ir nebus to paaiškinimo, kodėl nebuvo per NATO įsigijimo agentūrą įsigytos tos antidroninės priemonės, ką galima buvo padaryti labai neva greitai, vėlgi teiginys, kuris turės būti įrodytas kažkaip tai, kad šitas sistemas galima būtų įsigyti labai greitai, tos pirkimus daryti ir atitektų mūsų draugams ukrainiečiams, vėlgi žaidimas Ukrainos korta, jisai yra absoliučiai pagrįstas, nes Ukrainai, mes visi puikiai suprantame, reikia pagalbas. Reikia kuo greičiau. Ir visos biurokratinės procedūros, jos smirdi. Bet kas kažkur tai lagina, kažkas tai dėl keičiamų sąlygų iš karto sukelia įtarimo, kodėl dalyvauja vieni, kodėl laimi kiti ir kodėl nesirinkama lietuviška produkcija. Visiškai legit klausimai ir aš nežinau, kiek pagrįsti yra vėlgi svarstymai, kurie ministerijai, kariuomeniai neoficialiai eina, kad žiūrėkite, mes labai norėtumėme, bet netitinka sąlygų, o tos sąlygos vėlgi tada kontrargumentas, tai kodėl dabar sąlygas pakeičiat, kodėl, pavyzdžiui, dėl kiniškos įrangos jūs keičiate sąlygas, kodėl lieka vienas, jis yra įvardymas, ta UAB elektronika dalyvis, ir kodėl, ar tiesa, kad jinai vat, naudoja kiniškas prekes, ar žinoma, kiniškas detales, ar žinoma dėl to, ar žinoma dėl tos bendrovės, įsigijamų tų priemonių netokio efektyvumo lyginant su lietuviškomis. Galima tada paskui pradėti lyginti kainas, kad lietuviško produkcija gerokai išbranginta ir čia tada mes žiūrime į Anušausko teiginį apie užkeltas kainas, apie tai, kai bandė lysti grubiai prieiti ir papirkti kam darbuotojus, vėlgi šitą reikės įrodyti, bet kalbant apie paminėtą įmonę UAB elektroniką, tai iš karto kas prisimina Ring the Bell, nes 15 metais jau tada buvo dėl šitos įmonės, kuri laimėjo berods konkursą pasienį įrengti stebėjimo sistemas, daviklius, iš karto buvo suabejota dėl tų daviklių, nes jie yra rusiškos kilmės, o termovizorius berods iš Izraelio siuntis. Ir tuometinis vidaus reikalų ministras Saulius Skvernelis iš tą klausimą labai atvirai iškėlė, bet nepaisant to UAB elektronika per užpraėjusius metus, 22 metais, ir dar 20-ais, 21 metais, dabar tiksliai pasakysiu, kada, vis dėlto laimė konkursus dėl pasienio bent jau vienos Medininkuose, man atrodo, Medininkų posto stebėjimo sistemų įrengimo, nepaisant visko. Ir dabar eina į vat šitą konkursą, kur iš karto gauna susitepta dėmė iškėlus ponį Lopatį. Iš to klausimą, ar tiesa, kad. Ir dar jisai, dar viena įdomia, kas, nežinau, pastebėjo, ar tiesa, kad, kalbant klausimas Anušauskui, ar neskambino jam vienas Seimo narys, jam ir kariuomenės vadui, vienas Seimo narys buvęs premjeras, ar žinoma, kokia įmonė jisai rūpinasi. Lietuvos Seime yra tik tai du žmonės, kurie buvo premjerais, tai yra Butkevičius ir tas pats Saulius Skvernelis. Tai jeigu skambino dėl šitos įmonės, kokiu tikslu, vėlgi prasideda politiniai triukai, nukreipinėjimai, dūmų uždangos, tas paskarnelis kreipėsi į prokuratūrą prašydamas ištirti, labai gudriai naudoja frazę auksiniai šaukštai, nes prieš rinkimus tai labai gražiai panaudoti, nes auksiniai šaukštai buvo, aišku, ten Oleko šiaip jau vyriausybės, ne vyriausybės, Oleko valdymo laikais iš tas dalykas buvo iškilęs. Nepaisant to, kad jisai buvo dar iš anksčiau pradėtas. Bet dabar mes turime situaciją, kur net neaišku, apie ką kalba.
kalbame, tai aš labai tikiuosi, kad ir to mes sužinosime daugiau, apie ką kalbame, kur ten konkrečiai yra, kokie paslydimai Anušausko ir kaip jisai šitą atrems, nes nu, vis tiek turėtų ir vieną ir kitą pusę pasiruošti, bet mes ką matysime, tai matysime labai daug politinio bullshito, kuris pasireikš visokiomis komisijomis, užklausomis ir kad ir kas beteitų į šitą, į krašto apsaugos ministro pareigas užimtų, aš neįsivaizduoju, kad per artimiausius pusę metų kažkoks tai produktyvus darbas būtų įmanomas pradėjus kažkokius tai naujus ar paspartinus dalykus, techniškai, ar tai yra įmanoma. Čia yra tiesiog klausimas, kur nežinau, kas drįstų teigiamą atsakyti. Tas pats Kasčiūnas, jeigu jisai ateitų ir jisai turi įdirbį tiek su dronininkais ryšį, tiek sako girdėjęs, matęs jų problemas, norintis jas atliepti ir jisai neslepia savo ambicijų užimti iš tų pareigų. Ar jisai gebėtų vienas dalykas pats užimti šitą postą dabar, kad jį kažkas tai patvirtintų vienas dalykas? Taip, prezidentas gali tvirtinti, bet daug, aišku, sulauktų klausimų jisai pats, kiek jo vaidmuo yra reikšmingas visu šitoje istorijoje. Visi šitie krypimai į prokuratūras ištaškytų labai daug energijos, plus Kasčiūnas, dirbdamas NSGK pirmininku, Seime laikydamas to, jis nėra uipas, bet iš esmės jisai visų gynybos klausimų vienas iš tų Seimo narių, kuris mobilizuoja, sugeba sutelkti paramą ir net jeigu jis atiduotų šitą vairą savo dabartiniam pavaduotojui, Gaižauskui. Tai aš nežinau, kiek tenais būtų prasmės kažką bandyti per Seimą reikšmingo prastumti, turint omeny, kad reikšmingo yra ir šauktinių reformos ir visa kita. Tai jau nekalbant apie įvairiausius susitarimus, net jeigu Gaižauskas o Šakalienė užimtų laikinai postą tam, kad būsimoji numatoma krašto apsaugos ministrė po Seimo rinkimų, galėtų įsivažiuoti geriau į roges pirmiausiai Seime. Bet dar vienas dalykas, ką pastebėčiau, tai čia tai, ką Lopata paviešino, akivaizdu visiškai iš pastarųjų mėnesių, ne tik tai, kad buvo ten kryptinga kampanija siekiant tiek Anušauską, tiek kariuomenės vadą, na, jeigu nesukompromituoti, bet įstatyti nepatogią padėtį taip, kad jie turėtų daryti nuolaidas, bet iš esmės, kad jie nebegalėtų toliau efektyviai dirbti. Tai labai, labai aktyviai, jeigu pastebėjai, pradėjo reikštis, tai ką galima vadinti dronininkų koalicija, antidronų, visų Lietuvos įmonių, visos gynybos pramonės eiti per politinės partijas, įskaitant pirmiausiai liberaliasias partijas, liberalų ir laisvės partijas. Lyderiai, ir ne tik lyderiai, labai noriai fotografuojasi, eina ir mato, ir staiga visi tampa gynybos ekspertais, gudresniais ir sumanesniais už generolus. Labai pritariamai linksi tai, ką Aleksandras mini nekivaizdžiai, bet iš esmės jis šviesiai įvardina Albino Januškos įtaką užsienio reikalų ministerijai, kurio pasisakymai neretai sutapdavo su Gabrieliaus Landsbergo kartais ir, aš nežinau, kiek su Šimonytės iš tikrųjų sutapdavo, bet su Gabrieliaus Landsbergo tai tikrai, kur žmonės apie krašto apsaugos reikalus būtinai turėdavo kardinaliai priešingą nuomonę, tai kokia yra ministro krašto apsaugos ir kariuomenės vado, tai yra karinis patarimas. Kas eina iš karinio patarimo, kas prieina prie įslaptintos informacijos, prie visų planų gynybos ir kas mato ir žino realią viziją kariuomenės vystymo ir kas nesivadovauja vien tik tai eilinių ar kapitonų ar kito rango žmonių įsivaizdavimo, koks bus kitas karas ir kaip turėtų vystytis Lietuvos kariuomenė remiantis
vien tik tais karo Ukrainoje pamokomis dabartinėmis ir per parcuosius du metus, bet ypač dabartinėmis, kai matomas tas iškreiptas dronų panaudojimo vaizdas ir nematoma sujungtų pajėgų operacijų, nematoma manevrinio karo, tada pradedama abejoti visais NATO planais, pradedama abejoti, nebus čia jokio manevrinio karo, atsipeikykit, žmonės, kurie turi arba realios patirties, arba dirba su tais žmonėmis Ukrainoje, su ukrainiečiais konkrečiai, jiem padeda ir daro šventą darbą, ką aš nekart kartu paminėjau. Bet jie mato tą paveikslą ir jie įsivaizduoja, kad jie yra teisesni už žmonės, kurie neva nedaro tų pačių išvadų. Jie kritikuoja, vienas iš pastebėjimų buvo vienas labiausiai absurdiškų, čia iš antraštė buvo beje. Berods ukrainiečių iš tų atvažiavusių bataliono karių ir karininkų, kad NATO berods ne procedūros, a NATO standartai netitinka karo. Aš nežinau, kad tai buvo ištraukta iš konteksto, bet labai greitai šitą gebame pasigauti bendrą tokią nuostą, kad NATO standartai supranti netitinka karo realijų šiandien Ukrainai. Kokie NATO, ar tai jūs suprantat kartai žmonės, apie ką jūs kalba? Aš nekalbu apie tos ukrainiečių karius. Bet tiesiog tie žmonės, kurie pakartoja antraštės ar pakartoja iškreipo kariaujančių žmonių mintis, net jeigu kartu galėtų kariauti ir sako, kad NATO nieko nežino, nesupranta, jie mokytis tik tai iš ukrainiečių. Kas yra NATO standartai? Kokie standartai? Konkrečiai, kokios procedūros netitinka? Nu, kartais tiesiog juokinga ir graudu matyti, kaip žmonės iš tikrųjų nevertina išsilavinimo Lietuvos karininkų, Lietuvos karininkijos, apskritai mūsų sąjungininkų, NATO šalių karininkijos, karinės minties, karinės galios, panaudojimo, nežino procedūrų galų gale, nes patys nėra sistemoje jau, arba niekada nebuvo sistemoje, kaip kai kurie diplomatai. Įsivaizdavimas, kai akademijas baigė žmonės, protingi matematikai ir karjeras padarė, visiškai neigia bet ką, ką jie gauna iš Ukrainos. Toks įsivaizdavimas yra. Mes jiems aiškinam apie dronus, o jie nieko nesupranta, jie nenori girdėti. Bet ir to irgi, nu, to negalima atmesti, kad būtent, kad sąstingis vienoje ar kitoje vietoje, kur vienas ar kitas karininkas su užraukta subinė sako, jūs šią nesąmonę šneka, tai Lietuvos kariuomenė tokių yra buvę. Jo, bet ar jie daro orą? Ar jie daro orą? Mhm. Amžinatilsi generolas Zankevičius buvo tas, kuris priešinosi artilerijos pajėgumo vystymui. Okay. Ir kalbėdavo apie divizijos artileriją, kad čia nesąmonė, 155 nesąmonė. Tai pakeitė nuomonę, ypač išvykęs tenai į NATO turimenį būsinę ir visiškai pamatė kitas, ne tai kad pamatė kitas procedūras, bet pamatė taip, kaip realiai gebėtų sąjungininkai vykdyti karinės operacijas, kovinės operacijas. Ir mes negalime, aišku, šitą, vėlgi, čia yra čia tariamoji nuosaka, kaip būtų, jeigu būtų, kaip kariautų NATO prieš Rusiją ir ta dronininkų stovykla sako, kad va, taip kariauja dabar Ukraina, bet taip NATO turėtų kariauti. Ir nieko jūs šiandien išmanot, nieko jūs nesugebėtumėte, nespėtumėte, jūs nesuprantate karo, šiuolaikinio karo realijų. Dar vienas dalykas, ką norėjau paminėti, nes čia buvo vėlgi po vienos laidos, vieno iš būtent šitų įmonės, kaip suprantu, vieno bendro įkūrėjų komentaras apie tai, kad aš skleidžiu melą, bet vėl čia tas yra toksai visi liberalų partijų įvairių žmogučiai drąsiai labai dabar reiškiasi, ko reikėtų Lietuvos kariuomenei, grinai apie dronus, dronės sistemas, mėgsta iš tą diskursą netiesiogiai įsitraukti, o agresyviau reiškiasi būtent įvairių, būtent šitų gamintojų atstovai arba vadovai ir tokiais pasisakymais mėgsta pasišvaistyti. Tai vat vienas iš jų buvo, kad aš skleidžiu melą, nes Lietuvos gynybos pramonė galėjo pernai pagaminti už 150 milijonų produkcijos. Bet Ukrainai. Mhm. Bet 15 milijonų, už 15 milijonų tik tai buvo pagaminta. Ir bepiločio orlaivių užsakymų galėjo padaryti už 25 milijonus, bet užsakymų nėra, plačiau pakomentuotų gynybos pramonės asociacija.
Ok, aš to negaliu ginčyti, nes aš tos informacijos neturiu, ką galėjo pagaminti, kiek į, nu, čia žinai, plačiau pakomentuotų, vat kreipkitės, mūsų lobistai pakomentuotų, kaip jie galėjo padaryti, už kiek jie blėpė. Bet iš kur tokios sumos atsiranda, ar dėl to, kad gaminama produkcija yra tokia labai gera, kuo aš nu, neturiu pagrindo sakyti, ne, nesąmonės čia jūsų, nesąmonės jūs čia darot, ne. Ir mes matome tų pavyzdžių, kad jie keliauja į Ukrainą, jie sėkmingai pasirodo, bet kai, vat, pavyzdžiui, tas pats Lopatas sako apie tai, kad Ukrainos kariai, karininkai, ukrainiečiai, jis sako taip, ukrainiečiai nori vat, šitos konkrečiai lietuviškos produkcijos, bet negauna ir jie klausia, kodėlgi jūs lietuviai čia dabar tiek ilgai tiek ilgai mums kažkokius tai konkursus rengiat ir norit prastumti vat, visai kitos įmonės produkciją, kuri yra nusileidžianti vat, štai lietuviškai. Tai kurie ukrainiečiai, kas taip kal, nėra vienaryčių kažkokių tai ukrainiečių. Čia kariuomenės vadas Ukrainos, taip sakė, padėjęs, bataliono vadas, kokie įvertinimai konkrečiai, ar tuos įvertinimus Lietuvoje, Lietuvos kariuomenėje esantys analitikai, kurie analizuoja karo pamokas, tas lessons learned, ar jie apie tai žino, apie tai girdėjo. Visa tai eina per va, tas va, tokius kaltinimų švaistimų lygius, kad mes galėjom padaryti, mes galėtume padaryti, bet to nepadaryta. Kas atsakingas, kas kraštinis, tai ministras. Tai šiuo atveju ok, nuimat ministro. Kas toliau bus? Ar jūs įsivaizduojate, kad jūs pasiekėte pergalę, nes va, nuėmėte ministrą ir dabar, nu, ok, ką dar turiu? Kariuomenės vadą nuimsit likus keliem mėnesiam iki kadencijos pabaigos. Kas tada? Nu, kažkokį tai rasite žmogų, kur jau iš esmės viskas yra kaip ir sutarta dėl kariuomenės būsimojo vado, tai liko kaip ir procedūros, bet nu, dabar kažkas nebent kortą sumaišysite ir ką, paskirsite kokį nors pulkininką ar kapitoną kariuomenės, nu nesąmonė. Tai visas šitas šaršalas akivaizdu, kad jisai yra ir dėl na, nebūtinai protegavimo, nes protegavimas tai neigimo kontekstą turi, taip, bet jisai yra ir dėl, nu, elementariai, dėl tų pinigų, dėl užsakymų. Tai mes galėjom pagaminti už tiek ir tiek. Valio, jūs būtumėt gal ir pagaminę už tiek ir tiek. Ir kažkur tai kame užstrigo šitas, o kame dalykai turi savybę užstrigti dėl vat, būtent įvairiausių biurokratinių priežasčių, sugalvojimo, bet jeigu man, kad ministras vienintelis yra tas, kuris stumdo šitas kortas ir tai jums užkirto kelią, tai net jeigu jisai pats sako, kad jisai konkursą nutraukė savo iniciatyvą vieną. Jis dar turės, nu, vėlgi, pagrįsti matyti savo šitų žodžių, kokį jis konkursą nutraukė ir kokiomis, kodėl nutraukė, kokios buvo priežastis. Ir nebejoju, kad jis ras, nu, savo naudingą atsakymą ir kur tada žiniasklaida nieko negalės įsiaiškinti, bet mes, vat, kažkur tai sėtėsime prie stalo, diskutuosime ir tenai bus nu, detalės paaiškėjusios, kad nutraukta buvo dėl, vat, labai konkrečių priežasčių. Arba visiškai išgalvotų, kurios vat, vėlgi buvo paskutinė minutė pakeitų, nu, paskutinė, tai ne paskutinė minutė, bet tai pakeitus konkursų sąlygas taip, kad tenkintų tik tai vieną pusę, o ne tą, kuri norėjo lietuvišką produkciją be kiniškų elementų, brangesnė galbūt galimai. Bet natūralu, jiem tai yra vienas dalykas noras. Tarkime, įvairios įmonės, kurios gamina ir dronus, ir antidroninę įrangą, ir ją išbando Ukrainoje, ir ten yra šviesus patriotiški žmonės, kurie nori pamatyti Rusijos pralaimėjimą, nori pamatyti Ukrainos pergalę, bet jie lygiai taip pat suinteresuoti savo produkcijos nu, pirkimų įsigimų ir kad Lietuva tiesiog už tai mokėtų jiems. O Lietuvoje įsišaknys tą tradiciją, kad mes geriau pirksime užsienietišką įrangą patikrintą ir jiem pritaikysim reikalavimus, kad turėtų būti ten tiek ir tiek metų patirtis dirbant su ta produkcija, tiek ir tiek turi būti už tiek ir tiek parduota, nu, visą tokių vat, fiktyvių praktiškai surašytą reikalavimų. Natūralu, kad iš tos įmonės nepraeisi, natūralu, kad jos skūsis per visus galus ir tada mes turėsime situaciją, kai emocijos ims viršų. Bet dienos pabaigoje paklauskime tokiu klausimu. Ar yra noras dabar apskritai sužlugdyti Lietuvos kariuomenę, Lietuvos kariuomenės vystymas? Vat, kalbant apie šito žmonės, kurie nuėmė Nušauską, kažkoks slaptas dronininkų ir aš kitaip, aš geriau žinau, kaip čia vystyti kariuomenę klanas.
Ne, aš taip nemanau, kad yra kažkoks va toks planas. Bet ar tai gali būti pasiekta, tai taip prie to privesti, prie šitų pajėgumų vystymo, labai lengvai gali. Nes dabar vėl jau matom, kad jau partijų visi susitarimai, kurie buvo, eina į šiukšlių dėžę dėl gynybos finansavimo gali. Lygiai taip pat susitarimas, kuris šiaip jau buvo įstrigęs pradinėje fazėje dėl papildomų lėšų gynybai, ar tai būtų tankai, ar tai būtų kiti projektai, pamirškite. Ir iki Seimo rinkimų, ir tikėtina po Seimo rinkimų. Nėra jokios garantijos, nėra jokių priežasčių manyti, kad visa tai pajudės, kad bus valstybinis požiūris. Kai yra toks požiūris dabar, tiek pas valdančiuosius, tiek pas opoziciją, tiek pas visus, kurie su savo įtaka įsivaizduoja, kad jie nuėmė vieną ar kitą ministrą, jie gali pasiekti kažkokį tai didelį pokytį, permainas per šitą trumpą laiką, ar netgi žiūrint į ateitį, planuojant, strateguojant, kas bus po Seimo rinkimų. Tai sveikinu valio, nes nori tom banalybėm pabaigti, kad žiūrėkit vėl viskas pirmie 40-osius, kai visi norėjo patraukti smetoną, nu bet sorry, kol kas tai tiesiog trumpalaikiai perspektyvai mes matome, kad visi būtiniausi sprendimai, jie elementariai gali įstrikti dėl visų šitų išvarintų priežasčių ir dėl to, kad nu, opozicijai tai yra auksinė proga dabar prieš rinkimus pakapoti, pakalbėti apie auksinius šaukštus, komisijų visokių pristeikti ir panašiai taip toliau. Ir ką mes iš to turėsim, nieko mes iš to neturėsim. Tai ne tai, kad tanko mes neturėsim, nu, ne tai, kad balab nematė to tanko, bet mes nematysime realaus vystymą. Mes matysime noro pasirodyti, galbūt turėsime dronų gamyklą dronus, arba pamatysime, kai pavedžios pagal tą pageidavimą palei pasienį ir parodys vieną ar kitą betoninį tvirtinimą, ką Anušauskas beje žadėjo. Kad, žiūrėkit, reikia kariuomenei tikinti, kad parodytų, kad čia mes irgi darom, ne tik tai estai daro, kad ir mes irgi darom. Pasvajokit. Vaizdas žiauriai pesimistinis, žiauriai užknisantis, patys užlipo ant šito ir visi, kurie mano, kad jie daro paslaugą valstybei, daro paslaugą Ukrainai, jūs tik tai savo siaurus mažyčius interesus dabar pakutenot, savo ego pakėlėt, parodėt, šaunuoliai, vo. Susitiksim prie balsadėžių ir pamatysim, kad iki tol nelabai bus kažkas tai padaryti. Labai norėčiau klysti šiuo atveju, labai norėčiau pamatyti kažkokį stebuklą, kad o, štai dabar tai bus. Va, dabar vat nuėmė ministrą, ačiū Dievui. Ačiū Dievui, mes nematysim tos ironijos, mes nematysim to ne tiek sarkazmo, kiek arogancijos. Ir dabar pamatysime visai kitokį postumį ir mes pamatysime labai veržlius konkrečius sprendimus, kuriuos labai lengvai priimsim, nepaisant viso šito įsitaškimo, kurį mes pamiršime po savaitės. Lietuvoje skandalai trunka savaitę du. Bus kiti skandalai ir bus visai kitokia situacija. Deja, aš likčiau čia pesimistas. Sorry. Nieko tokio. Tai labai pikta dėl šitų žmonių, kurie, nu, vat, patys tai sukūrė. Galbūt net ir norėdami švento gero. Ir Lietuvai, ir Ukrainai, ir galvoja, kad čia yra jų gudrus planas, bet, nu, yra tų istorinių pavyzdžių, kur lipdami šitaip ant grėblio tiesiog vėlgi, nu, sorry, tas smetoninis pavyzdys 40-ųjų posėdis, kur visi savo ambicijas rodo, ir galiausiai pusė to posėdžio dalyvio baigia sušaudyti arba lageris. Tai, nu, visai kita situacija, aišku, čia mes nekalbam apie tai, kad čia, bet jeigu Anušausko nebūtų nuėmę, tai viskas būtų gerin kažkaip tai nuėję. Nebūtinai, gal būtų buvęs ir tas minimas sąstingis, gal ir būtų kažkur nepajudėjo procesai, bet dabar taip, kaip įvyko, tai blogiausių būdų įmanomai įvyko. Ir sėkmės. Ok, mes negalime nepakalbėti apie Baltarusijų judėjimą link mūsų sienos. Ir savo kai mačiau, tiesa važiavo vokiečiai į vakarus link pajūrio, buvo vežama technika liktai. Tikrai ne tankai. Kolonos dibuo, bet nedidelės. Ir aptarkim šitą dalyką. Aš nežinau, ar vokiečių judėjimą galima čia kažką aptarnėti, nes tiesiog matyti liniją, čia yra pratybos, kurios artėja. Bet rytus aš mačiau važiuojant du vilkiukus, vežant lietuviškus M113. Taip, tai rytus, žinai.
Vilniaus kryptimi iš Kauno. Taip. Kauno Vilniaus Kauno. Nu, tai Pabradė yra ta kryptimi. Okay, okay. Pabradės poligonas, bet aš nesakau, kad čia karo. Bet čia ir tas dalykas, čia nes visuomenė labai jautriai reaguoja ir mane tai žiauriai užknis Lietuvos žiniasklaidai ir pas mus ir anksčiau tas būdavo ir aš labai priešindavausi tam ir iki šiol priešinuosi, tiesiog gal manęs ten ne tai, kad neprileidžia, bet neklausia nuomonės šituo klausimu. Vaidai, tu turi kanalą, kur gali ką nori pasakyti. Tai ne, nu, žinoma, kad turi kanalą, kur nori, bet mano pointas yra tas, kad pernelyg dažnai Baltarusių šitas šaukia vilkas situacija gaunasi taip, kad realiu atveju, kai bus vilkas, tada niekas nebetikės. Ir ne tik dėl šito principo, bet ir tiesiog žmonės nesuvokia, kad Baltarusijos kariuomenė, kad ir kokia jinai bebūtų dabar sustiprėjusi po to, kai Wagner atėjo į Baltarusiją, pradėjo mokyti, davė kovinės patirties, ir nu, tiek, kiek įmanoma perduoti su Baltarusijų biudžetu, kuris yra Baltarusijos gynybos biudžetu, kuris yra na, dvigubai, trigubai mažesnis negu Lietuvos. Nepaisto, ką jie beturėtų. Jie turi atgrasimo pajėgas, nes dabar jau patvirtinta yra, kad taip Rusai įsirengė palydovinės nuotraukos yra prieš tų Baranovičių Bobruiskoje šau branduolinių ginklų saugyklą, kur yra jau tvoros, procedūros, matyti vykdomos visos. Tai yra atgrasimo dalykai, kaip ir oro gynybos sistemos. Baltarusijos sausumos kariuomenė nu, negali mums jokios grėsmės kelti, jokie judėjimai, tai yra pirstelėjimai ir jie tai puikiai išnaudoja savo dezinformaciją, ar tai būtų šitų Baltarusijų Gajun project paskelbimi duomenys, kad štai pajudėjo keli tankai, keli šarvuočiai, keli sunkvežimiai, ar kad ir keliolika, kad ir keliasdešimt link Lietuvos sienos, tai absoliučiai nieko nereiškia, nes tai vykdoma ne pirmą kartą ir nu, tai reikštų tik tai tokiu atveju, jeigu mes pamatytumėm juos netikėtai prie Medininkų pasienio punkto. Ir jeigu nu, mes, turiuomenį, jeigu vat, staiga pamatytumėm į žiniasklaidos tik tai sužinotumėm, vat, tai čia būtų kapėcas. Kapėcas turint omeny, kad vat, štai kaip dabar po visos šitos situacijos ir su Anušausku apskritai su šita vyriausybė, kaip gali būti smukęs pasitikėjimas jų sprendimų priėmimu, o ką jie darytų karo atveju, iš tikrųjų, jeigu tokia situacija iš tikrųjų kiltų, ką irgi tai vat, taip nesavinim tokiam kopotams. Tai jeigu tokia situacija susiklostų, kad Menininkų pasienio punkto pasirodo 10 Baltarusijos tankų, nu, tarkim, tai ir jų niekas nepastebėjo. Nu, tai tada taip, tada galima būtų kelti klausimus, kas čia per velnės. O dabar, tai, nu, sorry, bet dabar tai yra visiškai sureikšmintas dalykas, ką kariuomenė, aišku, labai greitai sureagavo, kad yra rutiniai patikrinimai, tai pas juos yra dabar labai suaktyvėję per praėjusius metus tą pajėgų parengti, pakelti šiek tiek aukščiau. Tai reiškia, kad jeigu tu turi Wagner instruktorius ir tu turi sausumos pajėgas, tai tu turi įrodyti, kad jie per tam tikrą laiką sugeba išvesti savo dalinius į numatytą rajoną, pasivažinėti, galbūt, jeigu yra galimybė Hožoje ar kitur atlikti kovinius šaudimus arba imitacinius šaudimus ir viskas, ir jie grįžta į savo dalinius. Jeigu mes matytumėme, kad jie kažką tai norėtų daryti, tai tada iš Baltarusių, tai tikrai mes matytumėme nu, iš anksto tą pasirinkimą etapą. Čia nėra žalieji žmogeliukai. Vat ko mes nematytumėme, nu, turime menį iš to tą, tai apie ką buvo kalbėta to paties Gabrieliaus Landsbergio apie tą NATO 5 straipsnio testavimą. Tai jeigu jisai būtų testuojamas, jisai būtų testuojamas ne va, tokiais tankais, jisai būtų testuojamas specialių operacijų pajėgomis, desantininkais, panašiais kažkokiais tai reidais, bet ne tokiais dalykais, kurie yra viešai matomi, labai lengvai detektinami ir sekami. Netgi tokioje valstybėje griežtai kontroliuojami kaip Baltarusija. Tai čia irgi Lenkijoje buvo pasirodęs straipsnis apie tai, kad žiūrėkit, prie sienos Breste, poligonas netoli Bresto yra, surengė netikėtai Baltarusijai pratybas ir neva Lenkai nieko nematė. Tada buvo priskalita malko apie tai, kaip Lenkų palidovai, Lenkai neturi savo palidovų, naudojasi paslaugomis, Lenkai ketina įsigyti palidovų, bet turimos paslaugos netitinka realybės ir žiūrėjau, Lenkai yra nepasiruošę, vėl vištos be galvų laksto, panaši situacija kaip Lietuvoje, mes nepasiruošę, kur žiūri ministras,
ministras kaltas, vadovybė nieko nekalba, atsimušinėja, nu panaši situacija. Nu, ne visai panaši, bet tonas tas sukeltas buvo panašus. Ignoruojant tuos faktus, kad Lenkų ir sąjungininkų galimybės stebėti tai, kas vyksta Baltarusijoje, aš jau nekalbu apie privačių palydovų paslaugas, kurias galima užsisakyti įsigyti karinių lygių. Yra nu, milžiniškos ir nepalyginamos su tuo, kas buvo šitame straipsnio. Šito straipsnio autorių pažįstu ir dalyvau su jie viename renginėje kelionėje, pavadinkime, ir nuo pat pradžių man tai pasirodė keista, ką jisai sako, bet okay, mes su jo galime pasišnekėti, mes su jo galbūt galime bendradarbiauti, bet šitas jo straipsnis švelniai pasakius nustebino. Ir šita isterija tokia baltarusiška, kad iš Baltarusijos ateina grėsmė tuo metu, kai Baltarusija neturi praktiškai jokių galimybių šokti prieš jokią valstybę. Nei prieš Ukrainą, nei prieš Lietuvą, nei prieš Lenkiją. Pas mus vis dar atsiranda šitas šarfilas, kurį labai patogu iškelti mums, žiniasklaidai, dėja, ir kurį reikia tada atsakinėti kariuomeniai, tada sudaroma kaip ir normali padėtis, kad čia viskas ok, mes tik keliam klausimus, gal čia viskas yra normalu, tegu paaiškina kariuomenė, ok, jinai kariuomenė ir paaiškina, bet nu, man tai netrodo normalu, kad mes dėl kelių šarvuočių tankų apie tai apskritai kalbame. Vat, nu, okay. Kalbėkime vat, tiesiog apie tos žmonės, kurie čia nais yra, baltarusius iš esmės, kurie čia Lietuvoje. Kas jie, ar galima juos tikrinti, nes vasdys sako, kad jų negalima visų patikrinti, nu, mes negalime visų įtarinėti, aišku, ne? Mm. Bet akivaizdu, kad tarp jų yra čionais atitinkamų tarnybų darbuotojų. Jeigu kažkas tai nutiktų, tai jie irgi nu, imtųsi savo veiksmų. Okay. Gerai, didelis to ačiū. Čia buvo netikėta neplanuota sekmadieninė super ekstra laida su Vaidu Saldžiūnu. O ketvirtadienį mes tradiciškai su juo vėl matomės. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.